Labas vakaras, jums dirba Marijampolės televizijos žinios. Trumpai, ką laidoje matysite. Pašešupio parko atnaujinimas pradėtas medžių kirtimu. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos kandidatas Marijampolės savivaldybės mero rinkimuose Kęstutis Mažeika. Kaina už šildymą vasario mėnesį didėja 9%. Pradedama atnaujinti marijampoliečių mėgstama poilsio vieta – Pašešupio parkas. Prieš 40 metų sodintas parkas rekonstruoti pradėtas medžių kirtimu. Bus iškirsta apie 400 prastos būklės želdinių. Juos pakeis nauji. Medžių pjovimu pradėti Pašešupio parko atnaujinimo darbai. 26 hektarų plotą užimantis parkas buvo sodintas prieš 40 metų, todėl daug želdinių yra prastos dendrologinės būklės. 2012 metais buvo atlikta parko, kaip ir viso miesto inventorizacija, ir buvo suinventorizuoti blogos dendrologinės būklės medžiai. Tai va, tie medžiai ir bus iškertami. Daugiausia liepos, gluosniai ir klevai. Bus kertama ir augalų dalis iš to sodo, nes jos taip pat yra jau senos, sutrešę tų obolių, kaip ir jau neveda, prastas žydėjimas. Tai bus šalinama iš kiekvienos eilės, tai atitinkamai po 20-30% augalų, bet bus atsodinama vaismedžiais taip pat. Prastos būklės medžius planuojama iškirsti per 2 mėnesius. Iš pradžių darbai vykdomi priekrančių teritorijose, kol dar yra įšalęs ledas, dirvožemis. Ir planuojame dirbti apie 1 mėnesį, todėl prašome gyventojų visų supratingumo, kad parke, žinoma, dabar bus ir triukšmas, ir vykdomi darbai, tai nesiartinti prie kertamų medžių, prie dirbančių žmonių ir technikos. Iš nukirstų medžių paruošta mediena bus pasiūlyta bendruomenėms, išdalinta vargingiau gyvenančioms savivaldybės šeimoms. Rekonstruojant parką bus nukirsta apie 400 medžių. Atrodo didelis skaičius, bet tai yra vos 4%, 4% viso parko želdinių, nes parke yra gana nemažai želdinių. Ir planuojame atsodinti virš 400, taip 450 želdinių. Tai bus irgi liepos, klevai, bus ir dekoratyvinių augalų, kaip ir minėjau, vaismedžių, vaiskrūmių ir kitokiausių krūmų. Paprastai masinis medžių kirtimas sulaukia nevienareikšmių nuomonių, tačiau mūsų kalbinta marijampolietė džiaugiasi, jog pagaliau bus atnaujinta žmonių pamėgta poilsio vieta. Labai gerai, nežinokit, čia tų medžių yra labai jau tikrai senų ir eini, net jų šakos būna iki žemės. Gražėja miestas, gražėja Pašešupys ir čia jau mes tokie pagyvenę žmonės labai džiaugiamės, kad viskas bus labai gražu. Atsinaujins. Labiausiai noriu, kad va, čia, žinokit, prie tos upės biškiai būtų žmonėm tokiem pagyvenusiem, kad būtų ir smėliukų, nu va, tokią vietelę įrengtot gražią. Tai pagyvenę žmonės ne visi turi tų galimybių toliau, kur išvykti, tai va, kokia gera dienukė saulėta, gali tam Pašešupy biškiai pasilepinti. Po atnaujinimo Pašešupio parkas turėtų atlikti 3 funkcijas – rekreacinę, pažintinę ir sportinę. Parke numatoma investuoti į naujas inovatyves erdves, pritaikytas visoms amžiaus grupėms, bus atlikta daug kraštovaizdžio tvarkymo darbų. Visuotinėme Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos Marijampolės skyriaus narių susirinkime buvo išrinktas šios politinės partijos kandidatas Marijampolės savivaldybės mero rinkimuose. Juo tapo Lietuvos Respublikos Seimo narys Kęstutis Mažeika. Netrukus marijampoliečius pasieks sąskaitos už centralizuotą šildymą vasario mėnesį. Kaina didėja 9%. Mažiausiai mokės modernizuotų namų gyventojai. O štai nerenovuotų namų gyventojams už šildymą gali tekti pakloti netoli 200 eurų.
Gerokai šaltesnis neįprastai vasaris gyventojams padovanojo nekokią dovaną. Netrukus teks gerokai daugiau patuštinti pinigines už centralizuotą šildymą. Kaina vasario mėnesį didėja 9%. Vidutinė lauko temperatūra buvo minus 5,2 laipsnių. Tai yra pakankamai daug. Tai yra žymiai daugiau negu vidutinė daugiametį. Jeigu mes kalbėtume apie mokėjimą už šildymą sąnaudas būstų šildyti, tai galiu pasakyti tiek, kad lyginant, pavyzdžiui, su sausio mėnesiu, truputėlį vis tik sąskaitos išaugo. Nenoriu aš labai žmonių nugąsdinti, kadangi bendras vidurkis imant, tai yra beveik 9%. Vidutinių būtų kaina, jeigu mes žiūrim mokėjimą už šilumą, tai vasario mėnesį sudarė 87,6 eurų. Kai tuo tarpu sausio mėnesį buvo 80,5 eurų. Tai čia yra vidutinė kaina. Tačiau mieste sąnaudos būstų šildyti yra labai, labai skirtingos. Tai skiriasi net iki 5-6 kartų. Mažiausiai už šildymą mokės modernizuotų namų gyventojai. Jeigu mes paimtume 5 geriausius namus vasario mėnesio, tai ten 1 m² šildymas kainuoja nuo 48 iki 59 euro centų. Tai taip išeitų, kad butas vidutinis apie 30 eurų. 30-34 eurus. Daugiausia tai yra tie patys namai, kurie yra nedideli, nerenovuoti, tragiškiausi ir maži. Tai Vytauto 27 AC, Vinsko 25, Kauno 142, Butlerinis Kerskatvis 5, Aušros 49. Jeigu 60 m² būtų sąnaudas žiūrint, tai yra 160-170 eurų. Kai buvo sausį 158, 141, tai aišku yra pakankamai daug. Šių metų sausio pirmosios duomenimis šilumos kaina Marijampolėje buvo 9 pagal dydį šalyje. Tuo tarpu vasario pirmosios duomenimis ji padidėjo ir pirmą kartą pakilo į 6 vietą. Centralizuotai tiekiamos šilumos kaina sumažėtų, jei būtų patvirtinta nauja bazinė kaina. Ja perskaičiuoja valstybinė kainų ir energetikos kontrolės komisija. Dar pernai gegužę Marijampolės savivaldybė kreipėsi dėl šilumos kainos perskaičiavimo. Tačiau minėta komisija iki šiol jos nepatvirtino. Atsakymai yra labai paprasti, labai didelės apimtys ir, žodžiu, yra labai daug darbų. Aišku, laukiame mes tos kainos perskaičiavimo ir neabejoju, kad po perskaičiavimo kaina turės būti tikrai mažesnė. Perskaičiavus kaina turėtų mažėti. Tai kada nudžiugysime gyventojus šituo, man dar sunku pasakyti, bet kad tikrai bus, tai aš garantuoju. Pasikeitę mokestiniai įstatymai šiemet labiausiai palies stambiuosius ūkininkus. Nors naujų mokesčių žemdirbiams neatsirado, esminiai pokyčiai įsigaliojo gyventojų pajamų mokesčio srityje, pasikeitė ir valstybinio socialinio draudimo įmokų dydžiai. Kaip įprasta, kasmet prieš darbymetį savivaldybės ūkininkai susitinka su sodros atstovais. Pastarieji žemdirbis supažindina su svarbiausiomis naujienomis ir pakeitimais mokesčių srityje. Šiemet esminiai pokyčiai gyventojų pajamų mokesčio mokėtojams. Ūkininkams, kaip ir kitiems individualia veikla užsiimantiems asmenims, padidėjo gyventojų pajamų mokesčio tarifas. Nuo šių metų jis priklauso nuo per metus uždirbtų apmokestinamų pajamų dydžio, tai yra pelno. Tiesa, šį mokestį mokės tik tie ūkininkai ir jų partneriai, kurie yra PVM mokėtojai. Taigi smulkieji ūkininkai ir toliau bus atleisti nuo gyventojų pajamų mokesčio. Tiesioginės ir kompensacinės išmokos taip pat liks neapmokestintos. Keičiasi ir valstybinio socialinio draudimo įmokų dydžiai. Šiais metais nuo valstybinio socialinio draudimo įmokų ir toliau bus atleisti tie ūkininkai, kurių ūkio žemės ūkio valdos dydis neviršyje 4 ekonominio dydžio valdų vienetų. Tačiau pasikeitė apmokestinamoji bazė. Ūkininkams, kaip ir kitiems individualią veiklą vykdantiems subjektams, įmokos bus apskaičiuojamos nuo pusės apmokestinamų pajamų, tai yra nuo pelno.
pasikeitė metinės apmokestinamosios pajamų sumos viršutinės ribos dydis, kuris iki šiol buvo 7 vidutiniai šalies darbo užmokesčiai. Ūkininkams, kaip ir kitiems individualią veiklą vykdantiems asmenims, nuo šiol bus taikoma 28 vidutinių darbo užmokesčių viršutinė riba, kuris sieks 22.643 eurus. Taigi nesvarbu, kiek per metus ūkininkas uždirbs 22.050 ar 100 tūkstančių eurų pelno, mokesčiai jam bus skaičiuojami tik nuo fiksuotos viršutinės ribos sumos. Šiais metais ūkininkų laukia dar viena naujovė. Ligos ir motinystės socialinio draudimo įmokos padidės 0,2%. Anksčiau ūkininkai nebuvo draudžiami ligos atveju. Dabar mokėdami papildomą įmoką, jie bus draudžiami ne tik pensijų, bet ir ligos bei motinystės draudimu. Nuo šių metų panaikinama lengvata ūkininkaujantiems asmenims iki 29 metų. Valstybinio socialinio draudimo įmokas privalės mokėti ir jaunieji ūkininkai. Daug naujienų šiemet ūkininkų laukia ir deklaruojant pasėlius. Su šiomis aktualijomis ūkininkai kviečiami susipažinti kovo 21 dieną 10 valandą savivaldybės administracijos pirmo aukšto salėje. Marijampolės aeroklubui priklausančiame aviamodeliavimo būrelyje susirenka moksleiviai turintys didelių svajonių. Šiandien jie konstruoja lėktuvų modelius, o ateityje ketina tapti pilotais arba profesionaliais lėktuvų konstruktoriais. Šie moksleiviai ko ne kasdien renkasi aviamodeliavimo būrelyje ir kruopščiai darbuojasi konstruodami lėktuvų modelius. Kiekvienas būsimas lakūnas tikriausiai pradeda panašiai – nuo mažų lėktuvėlių, kuriuos pirmiausia lanksto iš popieriaus, o vėliau susipažįsta ir su sudėtingesniais modeliais. Aš pradėjau lankyti prieš maždaug 3 metus ir šitas būrelis man pasirodė labai įdomus. Man pradėjo iš pradžių patikti lėktuvai ir aš nusprendžiau lankyti šitokį būrelį. Konstruojam modelius visokius, paskui leidžiame juos, dalyvaujame varžybose, važiuojam prizinės vietas, aišku. Aš norėčiau tapti pilotu karo lėktuvų ateityje. O kodėl būtent karo lėktuvų? Man įdomus tokie dalykai visokie. Apie karus labai daug domiuosi ir lėktuvai įdomu. Tu būsi Lietuvos karo lakūnas? Aišku, kad Lietuvos. Panašių svajonių turi ir kitas jaunasis aviamodeliuotojas Matas Kaukas, kuris šį būrelį lanko antrus metus. Visai smagu buvo, kaip atvykau. Viskas gražu, modeliai, vau, tiesiog. Ir kokie tie pirmieji darbeliai gal atsimeni, ką teko konstruoti? Pirmusius darbelius tai... Tik tai savo norų įsigalvodamas dariau viską. Po to jau ėjo normalesni modeliai ir dabar tiesiog prie tokių. Ar turi planų ateityje skraidyti? Taip, norėčiau irgi skraidyti, kaip tas berniukas sakė, kad irgi norėčiau būti Lietuvos karo aviacijoje. Ginsi tėvynę? Taip. Nuo 10 metų aviamodeliavimo domėjosi Rapolas Lukšys, kuriam šiuo metu 18 ir jis jau yra tituluotas aviamodeliuotojas, pelnęs daugybę rimtų apdovanojimų. Esu raketinių sklandytuvų pasaulio taurės etapo čempionas. Lietuvos kambarinių šių modelių jaunių čempionas. Rapolas savo pasiekimus galėtų vardinti labai ilgai, bet jis viso to nesureikšmina, vaikinas nemėgsta girtis. Kur kas labiau jam patinka pats konstravimo procesas, dalyvavimas varžybose. Sudėtingus radio bangomis valdomus lėktuvėlius Rapolas yra sutvėręs 7, o paprastesnių modelių, kuriuos sukonstravo savo rankomis, susidarytų net kelios dešimtys. Norėjau aš labai šičia į aviaciją. Tai buvo kaip pradžia mano kelių į aviaciją. Ir regis, kad tu ir savo gyvenimą žadis sieti su šia profesija, taip? Taip, galvoju kol kas apie pilotavimą. Tiksliai kur nežinau, bet pilotavimas. Šių vaikinų svajonėms sparnus padeda užsiauginti aviamodeliavimo būrelio vadovas, daugkartinis Lietuvos aviamodeliavimo varžybų čempionas, pasaulio aviamodelių varžybų prizininkas pilotas Mindaugas Karčiauskas. Modelis nėra paprastas techninis įrenginys, nes apskritai aviacija skaičiuoja apie 114 metų savo gyvavimo laiką šioj planetoje. Tai nėra taip paprasta, paimkim medžių gabalą, paleiskim į vandenį, tai jisai plaukia, o jį paleist reikia ore skristi.
Tai iš tikrųjų tai yra nelengva. Ir kad aviacija apskritai šių žemė atsirastų, tai pirmiausia turėjo atsirasti vidaus degimo variklis. Žmonės galės seniau skraidyti, bet būtent ta samprata, būtent vidaus degimo variklis, oto variklis, tik tai davė pradžią aviacijai, kada Orvelis ir Vriktas broliai Raitai Čikagoje pastatė pirmą lėktuvą. Tai vaikam darant tą vėlgi, modeliukas nepaklaus, tau 5 metai, tau 10 metų, ar tau jau 18, tai turi padaryti vienodai tikslų. Tiek pat tikslus yra vaiko modelis, kiek yra tikslus pasaulio čempionų modelis. Kitaip neskris, kitaip nebus. Mūsų pirmieji modeliuotojai jau yra 3 karo aviacijos lakūnai. Vienas, ketvirtasis, tai yra skraidų flailalė. Du studijuoja aviomechanikais, taip kad mūsų jaunajai kartai iš tikrųjų rūpi ne kaip čia nuvažiuoti, kokią mašiną parvaryt, va, ar tie kokių braškių į Angliją paravėt, o iš tikrųjų norisi tą savo kryptingą veiklą paversti ateities profesiją ir nesakyt, kad Lietuvoje blogai, kad čia viskas yra blogai, tai va tuo optimizmu mes ir gyvenam, nes darbas, mokslas, pastangos, tik tai mums duoda rezultatus. Šie jaunieji avio modeliuotojai jau laukia šilto pavasario, kada savo lėktuvų modelius kantriai konstruotų šaltuoju metų laiku galės paleisti laisvai danguje skristi. Ne vienas šių vaikinų ir patys pakils į dangų, pilotuos tikrą sklandytuvą. Čia buvo trečiadienio žinios. Dėkoju, kad žiūrite. Jūsų dėmesio lauksime ir rytoj. Marijampolės Šventos Cecilijos gimnazija ir Vilkaviškio vyskupijos krikščioniškosios kultūros centro meno mokykla kviečia visus besidominčius ugdymų gimnazijoje ir meno mokykloje į atvirų durų dieną. Atvirų durų diena vyks kovo 14-ąją trečiadienį 17 valandą, Naujakurių gatvėje 6. Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, numatomi nedideli krituliai. Pus pietryčių vėjas 3 m per sekundę greičiu. Nakties temperatūra apie 0. Rytoj diena bus apsiniaukusi, tačiau be kritulių. Vėjas pietvakarių, jo greitis 3 m per sekundę. Dienos temperatūra apie 3 laipsniai šilumos.